VIP-zone. Lauko baldai, spa baseinai, hamakai, gėlių vazonai ir griliai tavo kiemo VIP-zonai. Dar vienas mano svečias, kurio tikrai niekam niekada niekur nebereikia pristatinėti jau ilgus metus ir aš labai džiaugiuosi jį čia matydamas. Mano geras bičiulis, puikus komikas ir labai rimtas pradedantis verslininkas. Ponės ir ponai, pasitikime plojimais. Mantas Katleris! Sveiks, Andriu. Sveiks, Mantai. Prašau. Dėkui, dėkui. Panas jau klauso, o ausys išsitempus. Sveiki, čia girdėjau, kaip dainuojat kaip Paškevičius, tai dar tik sveiki. Arba gal, nežinau, reikia sakyti, zdravstvujte. Zdarova. Zdarova, dobrai den. Kaip sekasi su rusais dirbti? Gerai, geriau moka negu lietuviai. Geriau moka negu lietuviai? Jo. Kiek geriau? Nesakysiu dabar tiksliai, bet nu matai va, ar čia sutapimus galvoju, kad padariau reklamą į Endeksą ir į Šveicariją išvariu už kartą. Taip. Ne, visiškai nesutapimas. Visi žmonės, kurie dirba su Rusijos, anksčiau ir vėliau išvažiuoja į Šveicariją. Aš netgi dar skaičiau vieną straipsnį apie jūsų atostogas visų ir ten buvo kaip super dalykas paminėt, kad jūsų viloje buvo juodas fortepijonas. Buvo? Taip, ir užkalins buvo dar. Čia ir kaip super dalykas paminėtas. Jo, mūsų šitas būstas labai ypatingas buvo. Nes, taip, kuo? Užkalins jame viešėje su savo mokinė ar draugė, nežinau, darbuotoje. Ir Robi Williamsas ten gyveno. Ir fortepijonas buvo. Taip, visame gerai. Čia vienu metu viskas vyko? Ne. Ai, čia skirti. Ne, jo, čia kokių 10 metų laikotarpiu vykusi. Kitaip sakant, vis tokia mažiau išrankesnė klientūra. Robi Williamsas, Užkalnis, tada... Nu, jau kas Užkalnį tinka, tai mums eina. Gerai, Mantai. Ką ten su tuo Yandex taksi nutiko? Šiaip galvau, kad klausi šitą. Galvau, kad nuo to pradėsim. Netikėta. Sąžiningai, aš apie Yandexą nieko iki tol nebuvau girdėjęs. Praleidau visas aktualijas. Nu, prasimečiau, kaip mane veži sako. Aš net tik po renginio iš visų žinau, kas tai yra per firmą. Nes man tiesiog paskambino, pasakė, turim taksi pristatymą. Iš Estijos. Jo. Jis sakė, nes mus, Estija, kai pas mus jie nuomojosi patalpas vieną dieną, tai jis sakė, mes iš Estijos. Taip, ir kai renginiai buvau visi iš Estijos, visi ten estiškai šnek. Tai paskambino ir šiaip aš niekada nesu ėjęs į renginį už pinigus einu, arba vat Star Wars'ų buvo maratonas, kur kartu buvom, arba filmo, draugo filmas koks nors. Bet žinau, kad kelionė į Šveicariją laukia, žinai, reikia galvoju, nu, pinigėlio, ten ryžiai kainuoja 10 eurų, rizotas, žinai, galvoju išsidirbti. Savo galima vežti. Jo, nu tai, nu bomžpakis valgiu vis tiek, žinai. Paskambino... Ir kaip tik tą dieną buvau laisvas, buvo diena prieš filmavimą, galvoju, nuvarysiu. Dar pasakė, Iglė bus, o galvoju, fainai su Iglė. Šalmą uždėjo gražą. Sako, čia nieko nereiks, net postinį nereiks, tik su zipu, su ziplainu pravarysiu per upę, gerai galvoju. Iki Kremliaus ir atgal. Ir, nu, galėjau tart, kad pinigų per daug pasiūlė. Paprastai mažiau siūlydavo. Mūsiškinės. Jo, jo. Tai numariau ir... Ten nieko, atvariau aš ten, kad linksmas, žinai, fotkinos prie Endekso vėliavą, neįtardamas nieko. Pasifotkinau, ten pradžiūrėjau, viskas fainai, sestais pašnekėjom. Ir pagal tą visą dylą turėjom būti pirmi klientai su Iglė to taksi. Įsėdo, mane veža namo ir galvoju, blemi, fainai, tas renginys praėjo, gerai, valandą viskas. Gavau jaudus. Aš manau, kad jaudinatis truputį. Už valandą gavau pinigų, žinai. Ir važiuoju ir taksis klausiu, o tu čia nesparini, kad čia žmonės rašys, kad čia Kremliaus firma. Aišku, kad Kremliaus, žinai, aišku, nu kažkas turėjo būti, žinai, čia tas posakis, jeigu kažkas per daug gerai, kad būtų tiesa, tai yra. Ir važiavau, nu tai aš tai nesiparinu, jisai man, aš tai nesiparinu, man tie rusai da geriau, žinai. Nu, važiuoju ir aišku, iš ryto atsikėliau, tik atsidarau, nu, Instagramą. Jau man žinutė žmonės siunčia, kur aš jau čiuožiu su zipu, rodu nykštį ir Yandex'o pačioj. Galvau, kažkaip tyliai praeis, bet... Žinoma. Bet tada dar po valandos gaunu skambutį, labą dieną, iš Laisvės TV skambina.
pirmą kartą per 2 metus mane pakvietė, tai aišku, dėl Jandekso turbūt pasakė. Ne. Ne? Ne, čia sutapimas. Tai čia tiesiog sutapimas, kad vat, mes dabar galėjom apie tai pasišnekėti. Bet tai, nu ką, nu, pasitaiko visi. Mano tas dalykas, ta įda, kad aš visiškai nesidomiu politiniam aktualijom, va čia pakeišu. Aš tikrai apie tas visas aktualijas sužinau tik iš tavo postų. Kol tu neparašai, reiškia, man tol, nereikia žinoti. Tol ramu. Jo, man reiškia, nu, man nekanalino panevežėti. Sakai, nesidomi aktualijom politiniam. Jo. Nu, pažiūrėkime vieną video. Vilka mini, Vilkas čia. Sveiki. Kaip sako, labą dieną, Gabrielį. Sveiki, malonu. O, atsimenat? Atsimenat, per kalėdus buvo tėlis, taip. Gėlės ministrai pirmininkui. Nereikėjo. Filmuokit. Aišku, tušiom netvykau. Sakot, nesidomėt aktualijom. Čia pro šalį užsuko tiesiog random butas. Aš turiu favoritą savo politikoj, bet per daug nesidomi. Ja. Bet šiaip geras video šiaip. Šiaip geras video, bet... Čia tie laikai, kai geras video dar darydavau. O baigėsi tie laikai? Nu, nežinau. Nežinau, man tai visai patinka. Ane? Aha. Ar aš kažkaip nepastebėjau. Nu, tai žiūri, čia man foras daug duoti. Čia prieš užlipant sakai, geras bičiulis. Mes 2 kartus matėmės. Tai man užtenka, žinai, man 1 kartą užtenka žmogų pamatyti. Jis yra jau mano neblogas bičiulis. Jūsų sako, na duši toks, ne? Taip, jau 3 kartas mes, aš jis jau pas mane gyvenu. Gerai. Tai... Tai jeigu saistas susipyksiu, varysiu... Ne, nu gal ne taip, kad jau va, taip tiesiogiai gyvena, bet... Ant sofas pakrešint tikrai, man atrodo, duotum porą dienų. Nu, bet turi nuo Jandekso truputį ataušimo periodas, paėdės. Nes jeigu krešinsi tu, tavo Kremliaus... Aš galvau, kad nuo Jandekso turi nukris, biš. Ne. Tavo Kremliaus kebra dar sukrešins, tai žinai. Gerai, ai, aš turiu... Jo, turiu Jandekso appsą, tai nekalbėk apie politiką, kai pas tave svečiuosis. Tai, kad, o, tai man atrodo dabar, žinok, irgi jau mes... Jo, bus panaudota. Mūsų tiesiog klausai, dabar jau transliuoja ir reikia. Gerai, o pavyzdžiui, dabar, žinant visus tokius skandaliukus, visokios tas, kaip jūs sakai, kanalinančius dalykus dėl nuomonės, o tai konservatoriai už valandžikę pamokėjo, ar čia buvo grinai idėjinis daiktas? Ar nieks nepatikėjo, kad čia buvo idėjinis daiktas? Dabar nežinau, ar tu žinai, ar meluot galiu, ar pasidomėjai, jeigu žinai. Aš dariau su Gabrieliu 3 video. Buvo 2 apie šiaip, apie planą jo ir va šitą. Ir tada vieną dariau endorsementą, kur raginau už jį balsuoti baltam fone su šliubiniu kostiumu, žinai, tipo Gabrieliu. Tai už 1 gavau, nes tai vis tiek buvo darbas, kūryba, 3 endorsementą už dyką dariau. Tau taip patiko 1-2 kartai, ar ne? Kad jau 3 nemokamai padarė. Nu, kaip prostitutka, žinai. Jeigu 1-2 kartai geri, nu, varyk 3, ką. Vis tiek jau mėgoti nebeisi. Kitų klientų irgi greičiausiai nedabūs jau. Jo, jau 6 ryto, kur ką tu išsirasti. Mes tam dar vieną palkutę ir važiuojam. Mes čia labai daug žinom apie šitos dalykus. Aš iš draugų daug žinom. Aš tai man tai pusbrulis sakė. Man irgi, tavo pusbrulis. Gerai, grįžkim prie... Skandalų. Gerai, koks kita? Prašau. Aš galvoju apie Airiną, kažką klausiu, kodėl kebabiniai, nes irgi aš neišlipu iš to liūno. Aš matau, aš norėjau pradėti nuo kebabinės ir tada perėti prie draugo bendro mūsų. Tai varyk savo repertuarą tada. Okay. Na gerai, šaunu prašyt, buvo toksai truputį apšilimas, dabar bus malonesnis klausimas, gerai. Per kiek laiko išsigvildeno mintis atsidaryti Katlerio kebabinę, nuo pirmos minties, kad, nu, žinai, būt faina turėti savo kebabinę. Kai aš išstorėjau baisiai, nes galvoju, chaliavai pavalgyti galėčiau, žinai. Ir šiaip, kai prasidėjo visi reklaminiai dealai, visokie ten restoranai, ateik pavalgyk, įsimesk postą pas save, nu, kai Instagramas išpopuliarėjo, aš galvoju, kodėl manis ne vieną kebabinę neprašo ateit pavalgyti pas juos, kad kebabų duotų, nes jau tada jo visi bairė apie kebabus. Ir galvoju, tai jeigu niekas neparašo, reikia pačiam atsidaryti. Nu, jeigu kalnas neina prie Mahometo, tai Mahometas eina pas kalną. Okay. Jo, ir galvoju, kiekvienas dabar bairis, kuris mane nervindavo anksčiau apie kebabus, tas komentaras, dabar būtų savočiška reklama mano restoranui. O komentarą apie kebabus tave nervindavo? Mane gal labiau nervindavo, nes jie buvo pastovus ir nebeįdomus, nebeoriginalus. Ta prasme, kai
Kadleris storas dėl kebabų. Ir tą pačią temą varyti du metus šilės, ta prasme, jiem jokinga, nes jie galvoja, kad jie pirmą kartą parašo, o man tiesiog kasdien tą patį skaityti. Tas, nu, o negalvoji svorį numesti? Numečiu, aš čia numeti svorį. Nu tau tai kem 5 sveri visi storiai jau čia atrodo, žinai. Jo, žinau, ir aš būna taip, kad pasisuku šitaip ir manęs nebemato žmonės. Įlendį, nes... įplyšį. Jo, arba nupučia vėjas, aš labai, labai vengiu filmuotis, kai įbėjo tos dienos, nes vieną kartą pakilau ir ta. Gerai, tvarkuoj, tai su šitais aš susinervinai ir nusprendai padaryti savo restrongą. Ir ilgas kelias buvo, aš čia visą nepasakus, nes nelabai, gal, nelabai įdomus. Ir priejom, daug keitėm ir lokacijų ir visgi nutarėm centre Vilniui daryti. Galvojom, greičiau atspirks, arba greičiau sulygins su žemė, žinai, kai nuomas neišsimokėsim. Ir va, ir atsidarėm. Ir galvojau, kad viskas atsidarai, baigėsi jau, tie visi baigėsi problemų. O, tai čia aš matau save prieš 12 metų, aš lygiai taip pat galvojau. Aš atsimenu, turėjai irgi, ne? Turėjau fantastišką, taip, su Z, dar kad kiečiau būtų. Taip, aš dabar žiūriu, matau save prieš 12 metų. Va, va. Jo, labai norėjau irgi, kad va... Būtų kažkur, kad būtų faina, taip? Jo, tai draugus pasikvies. Draugus pasikvies, kad čia vis tiek. Bet kaip pats nesi šefas, žinai, kaip su virtuve. Buvo pas tai problemų su virtuve? Pas mane su viskuo buvo problemų. Su viskuo. Jeigu man būtų lengviau pasakyti, su ko nebuvo problemų. Aš turiu netgi, atsakai, istoriją. Užsiminsiu, jau po atidarimo, praėjo 2 dienos, jau dirbam. Ir turėjom tokį tusovčiką šefą, kur opime, mes jį darbinam realiai. Opimo balį. Ir jisai netėjo visą dieną, mes pradėjom, turėjo ateiti 2 dienos, o užsidarėm 5 ryto. Nu, ten daryti prepsus ir nuo 7 dirbti iki ten 5 ryto. Jo nebuvo, jis nekėlė ragelio, dirbo virtuviai 2 žmonės tik tai. Ir po to žiūrim kameras, kitą dieną 8 ryto jis atėjo, jis pripisi. Ir žiūrim vaizdą medžiagą, apsirengė bičas šefo rūbus. Pamiega ant stalo, taip stovom, atsistoju, papjausto kažką vėl per stą. Ir taip 2 valandas žmogus išvietė, kad jam į darbą reikia. Nu, tai šiandien. 8 ryto. Ir kas nutiko? Nieko, taip ir išsiskyrėm. Esu durnas. Gražiai. Tam prasme, žmogus mirinėdamas ateina į darbą ir tu... Pasigailės. Pamatysis, kai kiti šefai pradės vadai protuot karuselę. Ne, dabar iš Panevėžio siunčiamas šefs jau. Vox, aš įsivaizduoju, kad Vox, bet net į darbą tai. Žinai? Jau geriau tegu vagi, čia kaip apie Zuoką visi sako. Geriau vagi, bet kažką padaro, žinai. Zuokas sako, kad taip niekas apie jį nesako. Aš su jo kalbėjau. Aš tikiu, kad jis taip sako. Sakė, taip niekada nėra girdėjęs. Aš pirmą kartą. Ar čia dabar influencinį Šimašių, ne, Šimašiaus pinigus? Ne, gal čia visuotinai žinom. Gal Kaune nieks nešneka apie Zuoką, nežinau, Vilniuje čia... Nu, žinok, nelabai turbūt Kaune turi, savo turi, žinai, tą bairį. Kauno vieną. Grūdai, kas čia populiaru dar. Nu, pašaudė, kas čia populiaru. Ne, nežinau, žlipsi dar. Ant kojas kam na. Čia jau... Žalgirį. Milaknį vakarą sutikau lėktuvę. Jo. Nežinau, nėra tokia smagi istorija, tiesiog sutikau lėktuvą Milaknį, tai su Stonku Rėkovam, kaip mum šiaip Rėkoje girti ten, davai, šauk bairį, tai mes per visą lėktuvą, Milaknį, šauk trojca, nebuvo jam taip jokinga. Aš manau, o jūs turbūt žiauriai jokinga buvo? Aš, man tai labai labai jokinga, nes ore gali ir po 8 alkoholį nusipirkti, žinai, po kelionės sunkios. O, tiksliai, tai gal čia dabar grįžtant galėsim pakilti truputį aukščiau, nes nespėsim. O įdomu, kiek reikia pakilti, kad galėtum gerti pradėti? Kiek riba yra Lietuvos teritorijos? Aš nežinau, aš tai galvoju. Virš. Nežinau. Nu, aš labai galvoju... tikrinu tokius dalykus, pavyzdžiui, vat kur riba yra, ne, vat, tarkim, radijai ar ten telikė keikti negalima, ne? Nu, negalima keikti. Bet, nu, principė taip. Bet, pavyzdžiui, kiek turi laiko praeiti, jeigu paskai, na, hui, kada jis skaitas, kaip kada tas jau. Jo, ar jeigu 10 sekundžių praeina. Bet supranti, bet čia ne... Ar dar čia kiks maž... Ne visai, ai, bet nes, tas vis tiek jis yra kiks mažas. Čia blogas pavyzdys gal. Ta prasme, jeigu tu padėtum na, aha, pauzė, mhm, he, aha, kas, nu, principai yra okei, okay, ir tada hui. Gerai, grįžkime, mes labai nutolom nuo topiko, nuo kebabų, tai
Ta prasme, netvarkoji kažkas? Nieko, musitė čia. A. Tai kaip einasi? Gerai, vakar su vestinė padarėm. Kiek išvogė ir kiek liko? Nežinom, kiek išvogė, žinom, kiek uždirbom. Tai papliusinam pirmą mėnesį, tai labai džiaugiamės. Žinok, aš irgi galvojau, kad pliusinat. O po to atėjo faktai, kiek išvogė. Bet nieko, stengitės. O kodėl žmonės skundžiasi, kad neskanus kebabai? Nežinau, aš kaip Zuokas negirdėjau tokių pažiūrėjų. Jo, buvo pradžioje daug komentarų tokių, nes, kaip jau minėjau, buvo problemų su virtuve, kur mes per pirmą savaitę paleidom visus žmonės iš virtuvės. Jūs atleidot? Jo, pakeitėm. O kodėl jūs priimėt pirmoje eilėje? Nes kažkaip... Nes buvo balius bendras ir sakė, kas nori dirbti virtuvėje? Ne, yra žmonės, kurie gali gerus teistingus padaryti, pavyzdžiui, ir tu matai, kad jie darai kartą per savaitę teistingą, bandai su kebabus, padaro gerus, bet kai pasidarėm likus trim dienom soft openingą savo hebrai, pamatėm, kad jie nemoka daryti jų greit ir, nu, ta prasme, netokie darbuotojai. Tai sukeitėm, bet dabar turim tikrai gerą personalą. Šiandien kaip tik pasileidom trečią kebabą. Trečią skirtingą, ta prasme. Nepardavėm trečią kebabą. Išleidom trečią skirtingą kebabą. Tai važiuosiu va, kaip tik po filmavimo pabandyti pats dar to. O gerai, kokia tavo rolė yra? Tai visam restorane. Nu, veidas. Tai čia šokėjus užsakinėjus. Mes dar laukia šitas momentas. Gerai, kas dar? Ką dar daro Mantas Katleris savo restorane? Pradžioj tikrai, nu, visi pasidalinam kažkokiais šitais dalykais. Aš su kolega Modestu Švobo mes už marketingą buvom atsakingi. Hmm. Nu, jeigu mano vardas... Nu, kai nežinai, ką daryti, tada būni už marketingą atsakingi. Šitą patirties mažai turėjau. Iš vis versle aš ten... Apso net negalėčiau sugalvoti, kokio įdomaus čia, žinai, restoraną atsidaryti. Tai mano darbas pagrindė buvo po atsidarimo. Ir ką, galvojom, postus kažkokius, nu, tas visas socialinė erdvė, suradau darbuotojus kelis, vat būtent iš Panevėžio, tai toks. Nu, mes visi, nemažai mūsų yra, nes tikrai aš nesu vienas savininkas, mūsų daug yra. Tai visi kažkiek pasidalinam, tai kai jam daug pasidalinė, nedaug ir tų funkcijų lieka. O savo kebabus pats, nu, turi kažkokį indėlis tavo, yra į kebabą patį. Tu gali, pavyzdžiui, tiksliai pasakyti, kur čia, ko reikia, ką, kur čia dar įdėti, čia truputį daugiau. Ne, šitą paliekam virtuviai, bet sprendžiam, nu, užsakinėjom, pavyzdžiui, renkamės, iš kur šitas lavašus vežam, iš Kauno, būtent čia kepiklėlė. Patys atrinkinėjom viską, nekuriam, bet atrinkinėjom. Toks, nu, bet, žodžiu, neskamba seksovai, žinai, bet... Ne, labai seksovai gal ir neskamba, bet nu, svarbu, kad gali atskirti, kur tavo kebabas, kur ne. Bet žinau, visus valgau, kiekvieną dieną valgau, matau, kaip keičiasi, kaip gerėja, tai, nu, įsidedu vis tiek. Nėra tai, kad paleidom ir davai, nu, ne kaip su vaiku, žinai, kur pagimdi, davai. Čia tau dabar taip atrodo, taip? Nu, ką žinai. Ne, o tu turi, tu irgi neturi, ne, vaikų? Dviem per daug kartais, kartais per mažai, kartais per daug. Tai va tokio aukso viduriuką vis ieškau. Gerai, kad jau taip gerai žinai savo kebabus, pamėginkim nedidelį testuką. Paprašysiu atnešti keturis kebabus. Vienas iš jų bus atvežtas iš Vilniaus, šiandien specialiai darė. Okay. Ir paragausim. Paragausim kebabukų. Trys yra kaunietis. Iš Vilniaus tai turite minėjai iš mano... Taip? A, ne? O tai iš kur daugiau? Dėl man niekas nesakė. Dėl to, kad sakėm, kad užmušim, jeigu pasakys. Porą esam prigavę, porą neprigavę, tai... Va, servetutkės. Nu, šiaip, žinai, turėtume užrišti akis, kad būtų visai sažininga, bet aš bijau, kad tiesiog, kai užrišim akis, tai po to... Ne, tai tada receptoriai visi... Na, taip, va, bus atkrimta. Viskas. Nu, tai gerai. Čiuk. O čia po visų padu, tai galbūt... Tai aš tai irgi, aš tai gerėm, pavalgysiu nemokamai, tai žinai. Gerai. Nu gerai. Nu tai ką? Tai po kas... Bet už tai kas? Turi būti vienas kasnelis ir jau turi būti... Ne, ne tas. Tikrai ne tas. Labai geras. Negeras, nes šita kapota neseno. Tai netiekso. Taip kitko. O tu valgai kebabišį? Valgo. Bet tuos už 2 eurus, ne? Nu, tuos, kur atvažiuoji... Nu, tie tradiciniai, tie didžiuliai susisnakinai. Nu, atvažiuoji bet kada naktį ir sakai man suvinioti. O tu neis kada nors iš ko ta, kaip ta mėsa daroma, kaip laikoma kokiam sąlygom.
Tai ne, aš arba apsinuodiju, arba ne. Tai jo. Pavyzdžiui, vat... Pem ant pem, ne? Tai jo. Gerai, tada pontra dabar. Nervukai, nervukai. Niek, iš išsikarpo kitą laidą, ne? Ne, čia tiesiog einam seniai jau. Gerai, gal šitą, ne? Nu, tai šitą dabar gal. Labai skanu. Labai gerai. Nelabai. Bet čia jeigu bus tavo dabar? Nu, tu prasimeščiau. Stipriai. Nu ir trečias. Trečias šiuo metu irgi neblogas. Man visi geri, žinai. Aš dirbęs nacionaliniam transliuotojui ilgus metus, tai gauni valgyti ir valgyti. Turėtų šitas būt. Nes jaučiu feto, jaučiu aldiela peną. Cukinija yra. Čia vištienas, kebabišin. Tai gerai. Mūsų. Kuris? Sakyčiau šitą. Jeigu gali būt, kad ne mūsų. Bet ingredientai sutampa. O gali būt pats stava, kad visi trys ne jūsų? Įmanoma. Palauk, aš toj tas... Nu, bet vištieną va, matau irgi, ta prasme, iš griliaus. Aš sakyčiau šitas, mūsų trečias. Jeigu taip šautuvą pridėtum prie galvos, rinkis tą. Tai aš panašus į tokį žmogą, kuris pridėtų šautuvą prie galvos ir rinkis na. Nežinau, žinau, kad tu laisvalaikim. Tarsi na ir po to dar bus kitos raidės kažkada vėliau? Ja. Ne, tai na galima sakyti. Tai, aš klausiu, ar bus dar kitos raidės vėliau? Viskas, baigiam ties to. Hui. Taip, pataikai, tai yra tavo kebabas. Valio, neprasileidai. O kaip iš čia, palai, man dabar reiks, o kaip iš čia kalbėt žmonės padaryti kebabą dienos metu? Paskambinom, mes šilasės TV. Paprastai, kai mes taip prisistatom, visi viską padaro, kad tik tai atstotume. Nes kai aš ateinu vidury dienos pavalgyti, nelys, dirbam, ruošiamės, o tau padaro mano kebabiniai kebabos. čia marketingas yra. O ką, kokia tavo nuomenė? Paragauk. Ne, man jau užteks. Man tai šitas periduris skaniausias. Man, žinai, va, šitas toksai per daug navarotų. Pridėta tau feta. Tau feta yra navarotai? Feta yra, aš per kalėdas tik tai valgau feta. Su šlyžikais. Per kalėdas valgau feta, o šiaip tai aš valgau sūrio pakaitalą. Svarbu, kad yra 7-5%. Ir tepų riebalų mišinį. Taip. Ir pažiūrėk. Labai gerai atrodo. Pažiūrėk. Aš žinau, aš galvoju, kodėl tu lieknas, pavyzdžiui. Man įdomu. Tai čia genai, ne? Nu, nėra tavo tėvai storio. Ne. Mano yra. Nu, mes pasiekėm fantastišką konsensusą. Gerai, aš paprašysiu tada, patraukim šituos, bet neišneškit toliai, aš dar važiuodamas tiek valgysiu. Nes 100 kilometrų, tai... Andrew, šiandien iki 2 dirbam, tai nuvarysim tą išvežių padarys. Gerai. Gerai? Tutariam, bet reikia už dabar užsakyti, nes... Dabar prasme... Daugiai dar. Gal net jau kokį 4 padarys, ane? Sujautinu šiandien pabandys. Gerai. Gerai. Tai ir... Per savo restorano atidarymą iš visų įmanomų Lietuvos atlikėjų, fakyrų, magų, kačiukų dresiruotojų, striptizo šokėjų, prostitučių, nu bet ko, visko tu pasirinkai vieną bičą, kuris dabar bus teisiamas už grupinį ir masinį žaginimą. Taip. Šiaip galvo plojimų bus, nes labai pristatėjai, labai gražiai pristatėjai Airino. Aš kažkaip irgi pagalvoju, kad persistengiau šiek tiek. Taip. Kaip dabar, kaip šį kartą prasileidai? Buvo viskas paprasčiau, negu jį surasti nėra sunku, iš tikro. Tiesiog įvedi striptizą, vyrų striptizas į Google'ą, surenki pirmą numerį ir pats maestro atsiliepė. Mes jo konkrečiai nenorėjom. Bet tai jis gerai SEO susitvarkęs Google'e. Jis labai gerai. Jisai padaręs fotkės, vyrų striptizas fotkės, jo ne vienoj fotkiai. Gražus užsikačelinį vyrai. Čipindėlų. Paskambinį, nu tai, iškart, nu, pažinau aš jau, vis tiek video žiūrės. Ar, sakom, ar paeitų striptiziukas su šok Katlerio kebabų restoranų atidarime? Gerai. Ir buvo mūsų toks manimas, mes pardavinėjom pirmą kebabą ir aukcioną darim. Tai buvo manimas, kad jis persirengęs apsauginiu, įneš šitą ir padės ir nusipirks, ir tik nusipirks plėš rūbus ir, nu, darys, ką jis turi daryti, žinai. Jeigu tu dar kada nuplėši mikrofoną, mes išskaičiuosim iš kažko. Gerai, tu. Ir, sakom, ar turi apsauginio specofkę tą?
Sako, neturi apsauginę, bet turi gangsterio. Kas principė yra labai... Na, principė tas pats, kad drižuotis kostiumą, žinai. Ir jis labai, nu, jis profesionalus žmogus. Ir jisai profesionalus savo srities, jis labai rimtai žiūrėjo į tą, atėjo, sakom, gal kažkaip gali užsimaskuot, kad žmonės nepamatytų, kad išlaikytumėm tą iki galo. Aš gal palaikysiu jį, aš pripratęs per stand-up'us. Kiek galima maskatuotis? Duok, aš prisėksiu. Aš prisėksiu. Ne prisėksiu. Kur tu prisėksiu? Trapinas su nervinu, pirmą kartą gyvenime. Kur tu prisėksiu? Bičiuliai du geri. Trečią kartą matau žmogų ir mikrofoną dreskia. Kas, nežinau, ar norėsiu, kad tu krešintum pas mane, nes lovas sulaužysi. Tai va, baigiau kur? Ties Airino kelniam ir aukštelipai. Ties Airino kelniam baigiau. Gerai. Tai jis atėjo, padarė profesionalį savo darbą. Mes paklausim, sakom, ar tu moki šiaip šokti vienas, ar tau reik būtinai moters, kad būtų. Man sako, reik moters. Žinai, aš nu, nemoku judėti tiesiog. Nu, tipo vienas ant scenos. Striptizo šokėjas nemoka pat šokti. Jo, nu jisai moka viliotinį šokti, bet nemoka pačio šokio striptizo šokti. Nu, skamba keistai, bet ir buvo keista žiūrėti, nes nei viena pana nesutiko į tembėsi, ten jau jas kėdė buvo pasiruošęs. Žinai, kaip aš įsivaizduoju, yra labai nesmagu, kai tu moki šokti tik tai moteriai ir nei viena neina. Ir tada jisai pasi repertuaras, tas visas ansamblis iš trijų desių realiai susideda. Vienas aplink galvą, ranka, žinai, tada reik rūbą nusimti vieną ir tada kažkoks va toks va, tipo. Ir tada vėl šitą, dar vieną rūbą. O šitą nedarė? Man atrodo vieną darė. Nes nu, šitas irgi turėtų kaip ir turėtų. Nu yra laivas ten, kažkur įdėtas. Upgrade'as nueina. Jo, tai neišsikvietė jis ne vienos panos, bet sušoko. Sako, ačiū, labai malonu. Nu, profesionalu, žinai, profesionalu. Ir išėjo žaginti moterą turbūt. Pasiėmė šimtą kem pinigėlių. Kaip pat tau pavyksta? Bet per tokį trumpą laiką įsilepinti tiek istorijų. Dar, nu, tai kitas dalykas, kad... A, čia dar ne viskas, okei. Okay. Ne, kad dar iš kebabinės atidarymo, kad brangiausia kebaba Aršauskas nusipirko. Tai irgi... Čia tas kuklusis milijonierius, kuris atsitveria tylo sieną. Tikrai žmogus nesefšuoja savo. Taip, taip. Žinai. Tai jisai nusipirko, tai laukiu, kol jis ką nors žagins. Tada būtų švenčiausia trejybė Sanitexas, ne Sanitexas, Yandexas, Airinas ir Aršauskas per mėnesį. Trys tokie kontaktai, žinai. Dar politikai yra, mūsų vietiniai. Jo, aš Petras Gražulis jau yra in the house, nepamirš. Aš neturėjau niekada su Gražuliu nieko bendro, kol kas, nu, koldūnų valgiau jo tų, Gražulio užkalnio koldūnų. Gerai, man tai, jeigu, vat, įmanomas toksai variantas, eini savo gyvenimo keleliu, ne, eini, ir pradės šakotis, komikas ar verslininkas? Paliktų tą mikrofoną. Aš taisau, ir į kurį eičiau, ne? Į kurį? Ai, čia toks suktis klausimas, ne? Jo, jeigu atgal eini. Čia, nėra, čia suktų klausimų. Aš daug pasakų skaičiau, nes pirmi du pasirinkimai paprastai blogi būna. Čia normalus ar elementarus klausimas, ką tu darysi vėliau, kurį iš pavandžių kažkaip įvini ir jisai čia dabar važiuoja. Man geriau sekas, aš nežinau, man geriau, aš tikiu, kad man geriau sekas komikų būt ir labiau patinka tas, bet aš suprantu, kad komikų būt visą gyvenimą yra sudėtinga. Labai mažai užsienio patirtį yra labai mažai komikų, kurie, tarkim, 10 metų ar ten 15 gali išlaikyti lygį, daryti kiekvienais metais stand-upą naują ir vis dar po 15 metų surink žmonės. Nes dauguma komikų, pavyzdžiui, Amerikoje, jie tą pačią programą 4-5 metus tampo po visą šalį valandinę ir tada padaro specialą. Jiem tai reikia per 5 metus valandą sukurti realiai. Lietuvoje, kadangi nėra tiek daug žmonių, tu turi kiekvienais metais kurti naują, tai nu, tos temos senka vis tiek, žinai, ir vis sunku, ką nors kažkokį sugalvoji temą, atsimeni, kad prieš porą metų jau jie šnekėjai, nenori vėl maždaug to paties rutuliuoti. Tai kiek dar, manai, liko tavyje komiko užtaiso? Nu, kiekvienais metais vis sunkiau kažką sukurti, bet toks materialo mažiau sukuri, bet jis kažkokį biškesnis, žinai, tai... Tarkim, prieš ten 5 metus galėdavo laisvai valandą 20 sukurt, dabar sukuriu 40 minučių, bet jomis daug labiau patenkintų. Nežinau, šiaip, nu, užsibrėžiu tikslą, kad dar
penkis metus bent jau norėčiau šitą, nes reikia atrasti kitą pajamų šaltinį, žinai. Tai yra diplomas? Yra diplomas, bet... Transporto technologijos? Transporto inžinerinė ekonomika ir vadyba. Kas tas? Niekas nebus šautiauto iš... Niekas nežino, transporto kas, vadybininkų, ne, nėra transporto vadybininkų, niekas Girtekoj nedirbat. Ne, tai... Šiandien pagal statistiką, žinant, kiek jie dabar turi dar vairuotojų, tai teoriškai turėtų būti. Teoriškai 40 vairuotojų čia turėtų sėdėti, kiek Girtekoj dirba. Ja. Tai šitas paskutinis turbūt resursas būtų, nes tas day job, jo net negalima buvo vadinti day job, nes aš naktį dirbdavau net, nu, tipo, su vat, vairuotojais. Visais šitais. Ir tarp kitko, grįžtant prie Yandex'o, tai aš savo įmonėj kovodavau kaip tik už lietuviškumą. Man rašydo rusiškai, aš skaido, nieko nesuprantu, rašyk lietuviškai. Iš principo, va, tipo... Patriotas. Jo, bet matai, atsisuko. Bet viskas lasda turi du galus. Buvo baisu liptant didžiosios scenos, kai ėmėt arenas? Jo, pirmas turas, nu, buvo toks keistės. Aš kažkodėl galvojau, kad reikia greičiau šnekėti. Nežinau, kodėl, nes kai esi mažesnės scenos, va, tarkim, tu šneki, jauti juoką, gali padaryti didesnės pauzės, žinai, kol žmonės pajakė, laus atsigeria. Kai esi ant scenos, niekas nesėdi prie tų stalų, visi sėdi kaip koncerte ir tu turi išlaikyti dėmesį ilgesnį laiką. Tai aš suvaizdau kažkodėl greit šnekėt, kad taip nebūtų pauzių, žinai. Ir tik tai supratau, kai po to į save pasižiūrėjau, kad netinka man greit šnekėti. Toks dar durnesnis atrodau. Toks atrodau kaip durnelius, kur protingų bando būti, žinai. Kur durnelius, kur atrodo greit protingų. Greit šneka jo tie žmonės, kurie įsivaizduoja, kad šiaip durniai yra, bet galvoja protingiau atrodo, žinai. Dar kokių terminų įmeta tarptautinį ten kažko. Ir turėjau metus laiko išvadas pasidaryti iki antro turo ir dabar jau kaip ir gerai jaučiuosi tikrai ant tos didžiosios scenos. Aš pasižiūrėjau, kad vis tiek beveik mūsų, na, pagrindiniai populiariausiai komikai turi tam tikras kaukes užsidėję, tam tikrą, sakykim, savo įvaizdį, kuris galbūt atitinka jų publikai. Kaip tu galvoji, ar tavo publikai būtų šokas, jeigu ta kaukė pasikeistų? Vat Katleris būtų išeitų ir būtų visiškai kitoks. Taip, aš, man, nes vis tiek mes pradėjom ugdyti savo fanbase'ą nuo nulio. Mes turėjome humoro klubas. Taip. Patys užsiauginom žmonės ir šiaip niekur, aš manau, nėra gerai labai keisti savo stilių. Jeigu galima, aš tik norėčiau dar vieną, vat, dabar mūsų žiūrovai per televizorių ir kompiuterį pamatys tokį jūsų postą iš 2010 metų. Mantas Katleris rašo, kadangi toks didelis susidomėjimas humoro klubu, tai bus kitas pasirodymas, jie! Yeah! Ir palaikina 5 žmonės plus Paulius Ambrazevičius. Tai... Geri laikai buvo. 20-ais Facebookas nebuvo toks populiarus. Nebuvo. Jo, turėjau okay. Mamą ir tris draugus. Ir Paulių, jo. Ir gerai, kilo tas fanbazė. Uh-huh. Jo, ir šiaip bendrai šnekant, kad ir kas Linkin Parkai, tarkim mane, kurie turėjo savo stilių ir tada vienu metu pakeitė jį labai stipriai ir visi fanai, what the fuck. Ir, nu, jeigu tu užsiaugini savo auditoriją, per 10 metų aš jau turiu stiprią auditoriją. Ta prasme, daug kas manęs nemėgsta, bet yra nemažai kas ir mėgsta. Nėra tokių, kur... nu, arba mėgsti labai, arba nemėgsti, aš taip manau. Ir jeigu aš dabar pradėčiau daryti politinį humorą, kas yra ten tavo niša arba šuraivo niša, nelabai kam įdomu būtų, aš manau. O pavyzdžiui, jūsų auditorija, tarkim, vat jūsų hebrytės, ar ne, su kuo tu pasirodai kartu, tai yra tavo, Stonkaus, Justino Jankevičiaus. Šita auditorija skiriasi? Jūs turit vat, tam tikrų niuansų, kad... Asmeniškai kiekvieno mūsų, jo, tarkim... Jo, kiekvieno jūsų. Jo, aš manau, labai skiriasi. Aš manau, net galėčiau, aš į žmogų pažiūrėjęs pasakyti, kuris jo komikas mėgstamiausias yra. Ar, tarkim, Jankevičius, Šurajevas, aš ar Stonkus. Gerai. Try me. Šurajevas. Nope. Definitely not. Tikrai ne? Ne. Nu gerai, Jankevičius. Iš publikos gal. Gerai, iš publikos, gerai, prašau. Nu pabandom, tarkim. Gerai. Va, pirmą eilę. Bet turi sąžiningai pasakyti. Aš nesakyčiau, kad gal net užsirašyti. Kurie žmonės būtent? Tas bičiukas su pana? Taip. Su mėlyna maikutė. Aš nežinau, kur mes žiūrim. A, jūs, tai, gerai, žiūrėkit. Jūs ponas iš Kauno esam? Ai, po to mes išbandysim du žmonės, taip. Nu. Aš manyčiau, panai Jankevičius. Taip, nesakykit nieko kol kas. Nesakysi, ne? Kiek tų metų yra? 28. O gimėjai Kaune? O,
aš atsiprašau labai, o galim, pavyzdžiui, apskritai pasiūlyti. O jums patinka kuris nors iš jų keturių? Ar jo, būtų. Ar turi favoritą vieną? Yra. Tai ne, nes jeigu sakytų, kad Rikis Žerevė, nu, tai tada viso gero jums. Nu, šitas bičas atrodo, kad gal aš jam visai patikčiau. Toks. That's what she said. Gerai, taip, čia Kartleris ir Jankevičius. Ir va dar šitą porą patikrinkim. Juos du, ne? Taip. Definitely Jankevičius. Man, aš nežinau. Tai aš jeigu moteris, tai Jankevičius. Bičas irgi sakyčiau, aš žinau. Toks su šortai, žinai. Nu, ne aš. Tai ką tu čia veiki iš tam... Privertė. Kas gerai. Tavo labiausiai? Gerai, tai einam iš eilės. Taip. Jo. Jankevičius čia? Nu, Karlis dabar Jankevičius neturiu, gerai. Jūsų? Jankevičius pataikėt ir jūsų? Tarp Šurajevo ir Katerio. Tarp Šurajevo ir Katerio. Kas čia per kombinacija? Kas čia per hybridas? Koks čia būtų hybridas? Nes turbūt mes skirtingiausias esam galose šito komikų skalės. Jo, keista, aš negalvojau, kad tarkim mes bendrą turime. Galit kažko tai. Pasirodo, nu, štai turi bendrą vardiklį. Ta diagrama, kur du apskritimai yra Olego fanai, mano fanai, tai va. Tai, žiūrėk, tai yra ok. Ja, pasirodo, yra vienas ir bendras fanas. Kodėl nesiranda, arba gal atsiranda, bet dar nepatenka į, tarkim, va, tokį na, socialinio tinklo burbulą ar internetą, ar naujų komikų. Jūs esat, kaip susiformavot, ar ne, tokia va, pirmas lygis ir kažkaip nėra pretendentų, kurie nu, va, padarysiu geriau už Katlerį. Nu, buvo norinčių ten areną simti, bet tarkim. Aš irgi noriu imti arenas, bet dar kol kas valdausi. Brangu tas arenas, reikia nemažai žmonių surinkti. Nu, žinok, aš tai galvoju taip, kad jeigu jau imti areną, tai tu turi turėti tiek pinigų, kad tau būtų nesvarbu, kad ateis kas nors ar ne. Jo, dėl savęs. Dėl savęs, gerai, paėmiau areną. Tik kad tu, Andriu, tu festą padarai pats asmeniškai tą laisvės, tai kam tu dar, nu, kam tu dar areną? Nu taip. Nu. Bet arena vis tiek skamba kažkaip, paėmiau festą. Tai atrodo, kad tokie visi... Nežinau, aš tai buvau labiau excited, kai tu, į tavo renginį Grybauskaitė atėjo. Į mano neatėjo. Dar nieką kvietėm. Kvietėm? Bet Gabrielis atėjo šiais metais. Jis dar susimokėjo? Labai patenkins. Prieš tai. Ne, pakvietėm. Ne, jisai viskas gerai. Su jo humoro, jūs mums gerai. Ir su prezidentės bejo humoro. O kodėl neatsiranda žmonių? Taip. Šiaip socialiniai erdvėjai jų labai... Kyla daug. Taip. Ar tu turėjai omeny gyvus pasirodymus? Aš kalbu apskritai, kurie patenka į, na, tarkim, vat, didesnio žmonių dėmesio centrą. Ne tie, kurie rašo labai šmaikščiai Facebook'e, bet apsiriboja savo sekėjais. Na, šiaip Lietuvoje yra, visi žmonės turi labai stiprią nuomonę, kas yra jokinga, kas yra nejokinga, kaip, vos ne kaip politikoje. Mm. Ir labai lietuviai patys nepriima naujų žmonių, nes kad tu iš žmogaus juoktumės, tu turi jį kažkiek gerbti. Prasme, gali šit naujo žmogus su tikrai gera programa, jį vis tiek žiūrės, kas toks yra, kad jis jokauja apie tą, apie na. Prasme, tu turi turėti autoritetą kažkokį. Dėl to šitam dalykui tu turi labai ilgai bręsti. Ir jie, nu, netampi juo net per metus netampi kažkokį komiką. Aš nesakiau, kad aš labai gerbiamas esu. Ten, ne, nu, aš negausiu apdovanojimų jokių ten už ten auksinę kryžius, dar kažko, bet... Žmonės irgi, iš pradžių, kokie būdavo, pavyzdžiui, humoro klube, nu, ten komentarai ir iš jų nieko nebus, tai, nu, vat, užaugom. Ir žmonės tiesiog apsiprato, patiko jam tas humoras ir priėmė, nes, nu, tikrai yra sunku juoktis iš žmogaus, kurio tu net nepažįsti tiesiog. Mm. Jo, ir tiesiog nėra tokių daug žmonių, kurie pasiryžia į tą ilgą kelią. Jie nueina į open mic'us, padaro geras programas, bet ateina 300 žmonių pasižiūrėti. Kitam open mic'e ateina tie patys 300 žmonių. Ir jie, tie 300 žmonių, galvoja, čia naujas bičas, bet jisai neplinta. Mums labai iš tikro padėjo humoro klubas, būtent ta televizinė laida. Nes dar nebuvo Facebook'o, nebuvo Instagram'o. Ir jeigu tu norėjai būti žinomas, turėjai tik televizijai būti. Ir tas, ir kaip tik, kai baigėsi laida, mes pratesėm, pradėjo populiarėti Facebook'as. Nu, aš ten metus rinkdavau, rašiau bairis, rinkdavau po 30 laikų, gal metus iš eilės. Turėjau ten 100 draugų, followerių net nebūdavo tokio dalyko. Ir, o dabar yra daug jokingų žmonių, kurie, tarkim, Instagram'e jokingai postina, bet jie nemokėtų gyvai padaryti jokio pasirodymo. Neįtų žmonės. Išsiskaidę. Jo, plus žmonės dabar nelabai linkia mokėti pinigus už live show, kai yra tiek daug nemokamo gero turinio internete. Mm.
Ir nežinau, kaip tau su Patreonai sekasi, bet... Labai gerai. Labai gerai? Labai gerai. Ai, nu tai gerai tada. Bet šiaip sunku yra žmonės įsivesti ir aš labai džiaugiuosi, kad ne dabar pradedu. Pavyzdžiui, jeigu aš dabar pradėčiau humoristo karjerą, užtruktų daug ilgiau ir daug sudėtingiau viskas būtų. Man tai per šitą visą karjerą buvo pasirodymas, arba nežinau, ar privatus, ar viešas, nu, dėl kurio dabar taip awkward, taip galvoj, oi, geriau jau šito būtų nebuvę. Nes, žinai, gerus pasirodymus mes visi turbūt labai greitai pamirštam. Nu, fine ar fine, viskas tvarkoja. Bet va tai, kas aš, pavyzdžiui, labai gerai savo kai kurios išstojimus arba kai kurias laidas, kur buvo visiškas feilas, aš jas atsimenu iki dabar. Turi tokių? Jo, turiu. Aš nežinau, aš esu porą interviu jį minėjęs, bet jis vienintelis man ir įsimena, tai pagrindinis. Jokio skirtumo? Šiaip, kalbant, jeigu žmonės ateina, moka pinigus pamatyti konkrečiai kažkokius humoristus, visada gerai eina. Nes jie ateina, žino, ko tik jis visada didžiausia nelaimės būna, kai ateina, kai mes ateinam pas juos rodyt, kai ten įmonės balis koks nors ar kažkas. Kodėl? Bet... Nes jie dažnai nežino, kad bus humoristai, nes laiko tie... Paslapti. Jo, paslapti čia bus, prisijuoksit, visada užbildapina, nu čia, jokingiausi žmonės Lietuvoje ateini ir sėdi ąžuolo grindų montuotojai tie. Ir nu, aš suprantu, kad jie mano humoro nepagauna, bet nu... Kartais reikia tą pinigėlį, žinai, pasidaryti. O ką darot? Gerai, aš peršausiu, po to grįšim prie tos istorijos. Ką darot, kai, nu, nepagauna humor? Nieko tiesiog. Nieko, tai dirba. Turbūt kaip vėl grįžtant prie prostitučių temas, varai, ir vis, kol baigs. Nesu tikras, ar tikrai reikėjo mums grįžti prie tos temos, bet, nu, nu man gerai. Labai daug palyginimų yra suprastu. Kažkokį brokuotą davėt šį mikrofoną. Kokį surinkom už Patreonų pinigus, tokį ir turi. Tai va, ir nieko, tiesiog prabėgi, turi svarbiausia tau nepasirodyti, kad tau yra nesmogu, nors širdį degi viduje ir galvoji, kaip paskutinį kartą šitą darau, iš vis baigs karjerą po šitą vakarą. Bet, nu, pravarai, dar keišiausia būna, kad jie sėdi, žiūri, krevetės į majonezą dažą, žinai, valdo, cepelinus pjauna, kiti. Parengi neteina, gerai, jokingai, maladėjas. Nu, ta, nu kur, tai rimtai, gal... rimtai jokingai buvo, nes galėjai juoktis, žinai, jeigu jokingai. Nebūtinai. Ne, aš tu žmogus, žinai, bet gerai, patiko, ta dalis, žinai, gerai, maladėjas. Tai va, ir vienas toks renginys buvo, čia, kai baigėsi humoro klubas, baigėsi pinigai į humoro klubą televiziniai. Okay. Tais laikais gaudavom 500 už vieną laidą. Ko? Kas litų. 500? Nu, už vieną laidą. Tai man, kodėl tu ar baigėsi taip greitai? Studentai, čia buvo kažkas nerealaus iš vis. Ir tada pradėjom daryti tos visokius privačius gigus. Ir mane įkalbėjo daryti pasirodymą Širvintose, dar moterų dieną, prieš striptizo šokėjus. Apšildyti striptizo šokėjus savo bajeriais. Gelbėtui šau buvo toks. Širvintose? Jo. Aš nuvariau... Gerai, o kaip, dabar papasakau, kaip tave lengvai kalbėjo, ar čia tiesiog reikėjo labai pinigų? Kiek pinigų, sako, duosim 100 litų. Opa! Už pusę valandos. Važiuojam. Gerai, nu turi tos programos, žinai. Paskarina pastinę dieną, šitie gelbėtai daugiau užsiprašė, duosiu 5 litų. O aš jau, nu, suplanavęs vis, nu gerai, atvažiuosiu. Užlipuonsi, aišku, jos nežinojo, kad bus humoristas, buvo aiškiai parašyta gelbėtojų šou. Ir jos atėjo to. Valandą. Ir jos atėjo, ir tik moteriam buvo renginys. Ne vieno vyro neįleido į tą renginį. Visas nuojo, nu, kuris čia dabar nusirengs, žinai. Visas sėdė už šlapiais klinais, laukia. Aš ateinu, pasakoju apie mamą, mačiūtę bairius, žinai. Pusę valandos, ta prasme, taip greit viskas. Oras, buvo drėgnus oras net. Kaip kokiu Antalijui, žinai. Per... Išdžiuvo? Per 10 minučių nebuvo ko kvepuoti, ant kiek sausų buvo šitam renginį. Ir dvi jaunas panos buvo, žvengė ir visą sėdi 40 metus, galvoju, kas vyksta dabar. Bet aš turėjau atsakyti, nes būtų pinigų nedavę. Ir atpasakau visas 30 minučių, palaidau visą savo pasitikėjimą gyvenime. Ir... Gerai, ačiū, fainai, nu, gerai. Vat taip ir toks ir buvo garsas. Aš nevaidinu, kad čia pėm žmonių ploja, va. Aš šėjau pro duris ir įlėkė 4 gelbėtojai ir išgelbėjo. Prasme,
Aš negirdėjau tokio kliksmo. Atrodo, skedo Titanikas ir helikopteris atskrido, ištraukė jas. Tai per tą dieną pragėriau apie 100 litų, kad pamiršiu visą šitą. Jo, tai... Širvintas karštas miestas. Labai karštas. Lelijėliai. Lelijėlė ar kažkas tokio buvo. Dar pizdyvos negavau nuo vietinių, nes nu, ten atvažiavo naujas žmogus iš sostinės, žinai. Ir plus visos moteris yra vienoje vietoje ir jis ten įlindęs. Jo, nu, vėliau jaunų atėjo ir aš ten gėriau. Ten, davai, pastatyk man kokteilį. Gerai, sakau, kiek kokteilis damai? Litus 20. Duokit du. Nes Širvintas kokteilį yra degtinė su vynu iki sultimu. Čia yra kokteilis. Tai gerai, pristačiau, aš ten panom kokteiliu, jos ten šoka, aš šoku su draugo pažįstama. Ir mane, prie manęs, aš nežinau, jaučiausi kaip DiCaprio tenai, pribėgo dvi panos, nustūmė aną paną ir prieš iš mane ir galė manęs, va taip, dvi panos pradėjo trinti. Bernam nepatiko, žinai, nu ta prasme, konkurencija nelabai fainas dalyk. Tai prie manęs draugus sako, arba varom, arba... Pizdai gausi. Sekso nebus. Nusiteik. Tai išvarim. Tai va, klausyk, turiu mintį. Nori būti Širvintų meru? Po viso šito. Toks kaip revanšas. Ai, kad per metus pridaryti visokių nesąmonę. ten yra tokia merė, kad ką tu bedarytum, blogiau nebus. Ja, Tadas Vidmantas, jie ten buvo su jais pačiešinęs truputėlį. Klausyk. Bet jinai ten ta, bet tu tokia, nu, milfas? Nu, jinai... Ar aš mašiau kažką? Ne. Viskas su atvarko išskirius. Eglė ten tą padarė gražią. Ja. Nori būti meru šiandien? Ką, žinau, davai. Nu, davai. Suorganizuoti. Davai. Suorganizuoti. Bet aš jau mašinas neturi, man važinėti reiks toli. Nebent, gerai, apsigyvensi Širvintas. Jeigu tu mane meru padarai Širvintas, aš gyvensi Širvintas. Cool. Pažiūrėsim, kiek tavo lemia endorsementų. Kiek tempia, reiškia. Nu, čia rimtesnis iššūkis, čia ne šiaip ten į festą surinkti. Klausyk, paskutinis klausimas. Visiems tas pats tradicinis, galbūt čia šiek tiek išeis iš to amplua, nesgi negi pasakysi, kad Katleris skaito knygas. Esu perskaitęs kelias. Labai gerai. Parekomenduok. Savo mėgstamas knygas. Mes visų prašom svečių pabaigoje pokalbio, na, užmest vieną kitą rekomendaciją. Visiškai laisva forma, nes visiems tikrai yra įdomu, kas skaito. Na, ir mes norim... Aš skaitau tik tai knygas, kurios padeda... Tiesiog fantasy yra vienas žodis. Ir žinau, kad tu skaitai. Ir kita eilė yra Vėjo vardas, kurią man rekomendavai, bet girdėjau 100 gerų atsiliepimų apie tą knygą, bet neskaičiau, tai dar negaliu rekomenduoti. Čia nebent tapino žodis, žinai, gerai, jeigu gerai, jo pasitikė. Bet manim nereikia, dabar tavim turi pasitikėti. Raganius. Yra visa serija knygų, Raganius, žaidžiau žaidimą, verkiau ant kiek geras, skaičiau knygas, dar geresnės. Ir yra 6 knygos, visas jas rekomenduoju. Dar Game of Thrones skaitau, dabar 3 knygą jau, irgi rekomenduočiau. Jau perskaitai bet... iki vidurio ar dar ne? Nu, aš dar nekečiapinau su serija, dar žinau, vyksta... Mes kai grįžnėsim, aš tau prispolinsiu. Gerai, tvarkoj. Šiaip apie Hemingvėjų minėjai, skaičiau ir Hemingvėjaus porą knygų ir viena patiko, kita nepatiko, Senis ir jūra klasika, nuostabi knyga. Nepatiko Fiesta, Saulė taipogi leidžiasi, visiškai nesupratau apie teka. Ką. Teka. Nu, man tiek nepatiko, kad net neatsimenu. Tiesiog knyga pagėrė Hebra Prancūzijai, nuvažiavo į Ispaniją gert. Nu, toks savaitgalis, žinai. Tai neskaityk tada Kiruako kelyje, nes ten iš viso jie niekur nenuvažiuoja. Bet šiaip su Hemingvėjom yra tas, kad toks... Tau patinka Hemingvėjus? Neypatinga. Ne, vat aš skaičiau Senis ir jūrą pirmą. Ir man atrodo, vat, žinai, kai kažkokį nerandi vietos pasaulyje ir perskaitai, kur personažas taip pat jaučiasi, kaip tu tas pačios problemas ir galvoji, va, šitas bičas autoris supranta mane ir vilties yra, žinai, nes daug žmonių netgi draugų manęs nu, nesupranta. Ir po to paskaitai, kad jis nusišovė. Tai toks abipus, dviešmenis kartas. Dviejonės. Jo. Tai gal neskaityti, aš visgi noriu linkęs ir į filmus, ir į žaidimus, ir į knygas, kur tau tiesiog teikia malonumą,
per daug neegzistencinės jo, nes turi kažkas būti, ta prasme, būti malon. Pasaulis ir taip pat sugadina nuotaiką, tai jeigu kažką kito žmogaus skaitai rašyta, tai turi būti, žinai, fun. Tai ir Ernestas Hemingvėjus, Senis ir Jūra, ir Andžejus Sapkovskis, Raganius. Andžejus Sapkovskis, ir netgi perskaičiau jo paskutinę šitą Season of Storms. Audrų sezoną. Taip, jos lietuviškai dar nėra, suradau internete fanų vertimą, tai irgi labai gerai. Gerai. Tikrai. Puiku, puikios rekomendacijos ir puikus pašnekovas šį vakarą buvo pas mus, ponės ir ponai. Mantas Katleris, būsimasis Širvintų meras. Dėkui. Malonu, merė. Ačiū. Podelis jums besiruošiant nuo mūsų. Tai vat galėsim kažką įsipilti prie kebabų ir panašiai. Ačiū už šį vakarą. O tai parvešiu namo, sakai, į Vilnių. Aš... Nu, bičiuliai. Du seniai bičiuliai.